Gynyba. Gera gynyba. Šiaip to nusiteikimo niekada netrukdavo, tik tai paprastai mums negali nebūti nusiteikimo, nes mes dugne esam, tai nusiteikimas prieš kiekvieną komandą yra maksimalus, tik tai arba pavyksta sužaisti, arba nepavyksta. Šiandien nepavyko, ypač gynyba. Sakau, šiandien yra pergalės pakalvis, tai yra gera gynyba. Koncentracija gynyboje. Tai darim, ką mes mokomės, daug laiko ir atliko puikiai. Nu, jauna komanda, vis dėl to sportuojam po du kartus į dieną ir jeigu gera emocija, sutikim, kad tu jeigu atsiranda dvigubai. Jeigu būtų bloga emocija, tai tam ją pačią žaidimas blogėtų, tada taip, tada tuos reiškia nuovargis. Bet jeigu yra gera emocija, tai eini pirmin, priekyje, gerai giniesi, tai emocija pakelia darbingumą, nuovargis dingsta. Taip kad negalėjo jau būti, jeigu būtume mėję ją pačią, jau galbūt pasireiškęs nuovargis. Kadangi emocija gera, tai aš manau, čia yra pagrindinis dalykas. Pašnekėjom Rubiniai, kad jeigu nesiseka, neužpuolam tris kartus. Nors tą kalbam visą dabar esantymą sezoną. Ir kad jeigu neužpuolė tris kartus, tai bent jau žaiskim 24 sekundės. Ir geriau nemeskim į krepšį, bet išmeskim į jautą. Kad varžovai nepajustų kamulio kuo ilgiau. Tada jam bus sunkiau pult. Ir negausim greitos atakos. Tai vyrai išgirdo, suprato, kad jeigu nesiseka, reikia ilgiau kontroliuoti kamulį. Ir gavus tai tas brandesnis žaidimas. Savecki šiandien atrodo, tas puikesnis sužaidė 13 taškų, 10 rezultatyvių perdavimų, 6 kovoti, 5 perimti. Puikus vadovavimas, labiau kad žaidė 38 minutes. Taip. Tai labai didelis. Jisai mūsų pagrindinis žaidėjas. Jisai, aš turėjau pokalbį čia po vienos treniruotės, mes kalbėjom Rubiniai, kad tu esi komandos vedlys, mano dešinioji ranka. Aš jo pasitikiu, aš jam pasakiau, kad aš tavim pasitikiu, tu turi pasitikti tik savim ir tu turi kontroliuoti jos aikštelį. Aš neišeisiu aikštelį ir nesustatysiu tu ten. Tai va taip ir gavo žmogus, turbūt išgirdo, suprato ir mokosi, jisai yra šaunuolis, tikrai geras vyras. Aukštikalnis debiutavo 23 taškais, prametė tik vieną metimą iš 8. Tikėtas, kad šiandien joks tos pačiose pirmosios rungtynėse? Taip, aš jo tikėjau ir aš jam tą pasakiau. Aš tavim tikiu, kad tu gali žaisti krepšinį ir tu žaisi. Ir aš žygiuosiu jo, kai jisai parodė, kai jisai gali žaisti. Ir aš manau, kad čia ne paskutinės jo varžybos. Aš tikiuosi, kad ne paskutinės tokios varžybos. Kaip pat sakot, visada komanda motivuoti. Šiandien tokie atrodo super motivuoti buvo. Kaip pavyksta prisigauti prie jų, nes ta finansinė padėtis atrodo visi šiandien nėra tikriausia. Kaip jums pačiam dirbti su komandu? Nu, darbo procesas yra mums sudėtingas iš tikrųjų, nes mes turim su Luku 9 žmonės, dar plus Mantvydas Žukauskas yra 9, jisai RKL sportuoja, žaidžia, tai praktiškai 8 sportuojam. Tai sudėtinga iš tikrųjų, bet šiandien lėmė, sakau, energija, jų noras. Aš buvo šiandien akcentuojama prieš varžybas, mes žiūrėjom tokį videofilmuką, kad svarbiausia yra norėti ir tikėti. Tai va, jeigu norėsi ir tikėsi, tai ir galėsi. Tai va, trys dalykai. Ketvirtam kelinyje atėjant pergalį, kraujas spaudimas sukilo? Sukilo dėl blogų teisėjų švilpukų. Sukilo. Išpykčio iš tikrųjų. Nu, jeigu aš matau stovį ryškį, matau, kad trengia per alkūnę metant tritaškį ir šalia, nu, nesušli baudos, nu, emocijos automatiškai, nu. Nu, tokius svarbus taškai iš tikrųjų, mums reikia tos pergalės ir čia vienas šilpukas techninė, kitas šilpukas dar techninė. Nusizduokit, kaip, emocijos, užvirė kraujas.